Okay, good. Thank you so much. It's all very, very nice listening to your worship. Gerai, labai jums ačiū. Taip smagu klausyti jūsų šlovinimo. You have a very anointed language, I think. Jūs turit labai pateptą kalbą, aš manau. I feel like I'm in heaven. Jaučiuosi kaip danguje. So, thank you for that. Thank you, Ramūna, and thank you to the worship team. Ačiū tau, Ramūne, ačiū šlovinimo komandai. So, our second session, we are going to talk a little bit about the character of a leader. Antroje sesijoje kalbėsim truputėlį apie lyderio vadovo charakterį. I just like to tell a short little joke. Papasakosiu tokią trumpą juokelį. So, there's a Catholic priest and a rabbi, and they were chatting up one day and talking about different things, about their promotion. Ir susitiko katalikų kunigas ir rabinas, ir jie kalbėjosi, ir vieną dieną jie kalbėjosi apie paaukštinimą. And he asked, what do you have to look forward to in the way of promotion in your job? Said the rabbi, what do you have to look forward to? Ir rabinas paklausė, tai ko tu lauki, kaip tas tavo paaukštinimas atrodys, kas tai bus? The priest says, well, if everything goes well, then it could be that I become a monsignor. Na, kunigas atsakė, jeigu viskas čia gerai seksis, tai gali būti taip, kad aš tapsiu monsignor. The rabbi says, oh, okay, and then what? Tada rabinas sako, aha, nu, to gerai, o kas tada? Well, then perhaps, maybe, I could become an archbishop. Na, tada galbūt aš galėčiau tapti arkivyskupu. And if I really work hard and do a good job, perhaps I even become a bishop. Okay, pirmai, kas, Gavin, sorry, one, like, previously it wasn't bishop? Yeah, he said, well, the next thing would be archbishop. And then the rabbi said, well, what's next? And he says, well, if I really work hard, it'll become a bishop. Gerai, tai jeigu iš tiesų labai daug dirbsiu ir labai stengsiuosi, tada galiu tapti ir vyskupu. And then the rabbi said, and then what? Ir tada kas? Oh, the priest was getting a little bit uncomfortable. Ir tada kunigui pradėjo darytis tai truputėlį nepatogu. A little bit angry. Ir net truputėlį piktas pradėjo darytis. Well, if I do everything right and I do say the right things and yeah, maybe they will elect me as pope. Na, jeigu aš viską darysiu teisingai, jeigu sakysiu teisingus žodžius, tai galbūt jie mane išrinks ir popiežium. And the rabbi says, and then what? Ir tada rabinas paklausė, ir tada kas? Good grief, the priest says to him, what do you think? I become God? Sako, ką tu čia iš viso klausinėjai, tu ką galvoji, kad aš dievų tapčiau noriu? The rabbi says, well, one of our guys made it up there. Ir rabinas sako, nu ką, mūsų tai vienas mūsiškis, tai šiaip tapo. So, there was just a little joke. I hope you got it. Tai va, čia buvo tas trumpas jukelis, tikėkimės jūs jį pagavot. Leadership is not about position. Ir lyderystė tai nėra pozicijos turėjimas. Leadership is not a function, not a position. Lyderystė tai yra funkcija, o ne pozicija, titulas. So we need to get out of our mind that I'm looking for a position. Ir mums reikia išmesti iš galvos tą mintį, kad mes kalbam apie poziciją. Leaders are people who other people follow. Lyderiai tai yra žmonės, kuriais seka kiti žmonės. And God cannot place you somewhere if your character is not, cannot keep you there. Ir Dievas negali jūsų pastatyti kažkurią tais vietą, jeigu jūsų charakteris negalės joje jūsų išlaikyti. Your character is the foundation
of your leadership. Jūsų charakteris yra jūsų lyderystės pamatas. If you look at a house, you ask, okay, what is the foundation? Kaip žiūrime į namą, klausime, na, tai kokie čia tie pamatai? The character is a foundational of the leader. Tai kai žiūrim į lyderio pamatas yra charakteris. So if there were people who had a great skill, jeigu būtų žmonės, jeigu žmonės turėtų labai gerus įgūdžius, bet charakteris nebūtų geras, I wouldn't want to choose that person. Aš tokio žmogaus nesirinkčiau. But if the person was lacking in their skill but had a great character, then I would definitely choose that person. Bet jeigu žmogui trūktų kažkokio tais įgūdžio, bet jo charakteris būtų labai geras, aš jį tikrai pasirinkčiau. We cannot put people in leadership positions just because of their skill. Mes negalime į vadovaujančias pozicijas statyti žmonių vien todėl, kad jie turi tam įgūdžių. We need to also see their character. Mes taip pat turime matyti jų charakterius. In many different leaders, as we look in the Old Testament and look at their lives, we see that God prepared them. Ir kai mes žiūrim į daugybę Senojo Testamento lyderių, tai matome, kad ir ką jie nuveikė per gyvenimą, mes matome, kad Dievas juos ruošė. God prepared them and worked on their character before they were placed in the position. Dievas ruošė juos ir prieš pastatant į tą poziciją dirbdavo su jų charakteriu. If you did a real intense study of David, you would see that David was anointed as king, but it took many, many years before he actually became king. Ir jeigu studijuotume karaliaus Dovido istoriją, tai pamatytume, kad jisai buvo pateptas karaliumi, bet tam, kad taptų tikrų karaliumi, jam praėjo labai, labai daug metų. And along the way, he needed to learn a lot of things and needed to really be strong in his character. Ir toje kelionėje, augimo kelionėje, jam reikėjo išmokti daugybės dalykų ir išugdyti savo charakterį. He needed to suffer a lot of abuse from Saul. Ir jam reikėjo daug persekiojimų Sauliaus iškentėti. He had to learn to deal with it. Jis turėjo išmokti, kaip su tuo susidoroti. He had to learn to forgive. Jisai turėjo išmokti atleisti. There was a time when he could get revenge and he could have killed Saul. Ir buvo momentų, kai jis galėjo būti kerštingas ir galėjo nužudyti Saulių. But he chose not to. Bet jis pasirinko ne nužudyti. God will take us through different situations in our training to become a leader. Ir Dievas ves mus per įvairias situacijas tam, kad išugdytų, tam, kai mus mokys, kad mes taptume vadovais. And what he's doing is trying to strengthen our character that when we get into that position, then we can lead in a humble and a very healing way. Ir jis tai daro tam, kad kai mes atsidursime toj vadovaujančiai pozicijai, kad mes galėtume vadovauti nuolankiai ir gydančiu būdu. But it's true that no matter who we are, God will always work on, even when we are a leader, God will work on our character. Bet tiesa yra tai, kad nesvarbu, kokie mes būsim, kad kur mes būsime, Dievas visada dirbs su mūsų charakteriu. I have we've heard many times in the news where big leaders have fallen and have caused a chaos in our churches and in our ministries. Ir mes daug matėm naujienų, kur dideli vadovai griuvo iš to sekė visokios blogybės ir tame tarpe ir bažnyčioje. And usually there are
when a leader falls, he brings a lot of people with him. Ir dažniausia, kai vadovas krenta, klysta, tai jisai taip pat daugybę žmonių kartu į tai pasiima. I'm currently walking together with a community where a leader has fallen. Aš dabar kaip tik keliauju su bendruomenė, kurios vadovas parkrito. And the devastation is great. Ir sukrėtimas yra didžiulis. We have to work in such a we have to pick up the pieces. Ir mes iš tiesų turim, nu, surinkti viską iš tų sudužusių gabalėlių. So also the devil attacks us in our weaknesses and our characters to destroy the leaders. Ir lygiai taip pat piktasis atakuoja mus ir per tas vietas mūsų charakteryje, kad mus sunaikintų kaip lyderius. So, it's therefore even more important that we work on our character and make sure that all our things are in order, so that when we lead, we are also protected, so that we can lead, that we don't bring down the whole organization. Ir dėl to mums labai svarbu yra dirbti su savo charakteriu, nes tada, kai mes vadovausime, kad mes būtume apsaugoti ir nesugriūtume ir nesugriautume visos organizacijos kartu. So we all know, I think, the areas that God tests us in. Ir mes visi žinom tas rytis, kuriuose mus Dievas tikrina. So you can understand why God sometimes puts us through the fire. Ir dėl to suprantate, kodėl Dievas mus kartais veda per ugnį. He puts us through a testing process. Nes jis mus veda per testavimo procesą. Because he wants to make sure that gold comes out. Nes jis nori įsitikinti, kad tikrai auksas išeis rezultate. When gold is made, gold is put through a fire so that all the impurities, all the things that are not supposed to be there are burnt up. Ir kai auksas yra gryninamas, tai jis yra deginamas tam, kad viskas, kas yra negryna, visi tie nešvarumai, jie būtų nudeginti ir būtų grynas auksas liktų. So, understand that God will take you through the fire. Tad supraskite, kad Dievas ves jūs per ugnį. Learn the lessons when you are young, so that later is a little bit better, but we will struggle and we will fight. There will be a battle. Mokykitės pamokas, kol esat jauni, tam, kad vėliau būtų lengviau, bet nepaisant to vis tiek visada tų sunkumų bus. So I'm going to share with you a development that happens within a leadership. Ir aš pasidalinsiu dabar su jumis, kaip lyderio charakteris vystosi. The first stage is where we need to learn self-leadership, that we need to learn to lead ourselves. Ir pats pirmas žingsnis tai yra, kuriame mes išmokstame vadovauti sau ir vedame save. We will get to the other stages, but the next stage is servant leadership. Mes vėliau prieisim prie kitų žingsnių, bet sekantis žingsnis būtų tarnaujantį lyderystę. This is when we start to lead projects. Ir tai yra vieta, kai mes pradedame vadovauti projektams. Or practical things that need to be done. Ar kitiem praktiniam dalykams, kurios reikia atlikti. The third area where God leads us is to, okay, now you've been faithful in the practical things, I'm going to now put you over people and learn spiritual leadership. Ir trečias rytis, į kurią Dievas mus atveda, pažiūrėjęs, kad taip, dabar tu buvai ištikimas praktiniuose dalykuose, tai tada aš tau dabar leisiu dvasiniam vadovavimą būti ir vadovauti žmonėms. And then he takes us further and says, okay, now I'm going to put you in charge of an organization or being involved in strategic leadership. Ir kai tenai būname ištikimi, tada veda mus toliau ir toliau į vadovavimo organizacijai, į strateginę lyderystę. When we look at the life of Joseph. Ir kai mes žiūrime į tai per Juozapo gyvenimo istoriją. He had a great vision, he had a great dream. Jis turėjo didžiulę viziją, didžiulę svajonę.
And he was pretty excited and he told it to his brothers, but his brothers didn't like what he had to say. Ir jis džiaugėsi, jis pasidalino savo broliams visu tuo savo sapnu, bet broliams jis nepatiko. He was thrown in the pit, sold to a foreign land, to Egypt. Jį įmetė į šulinį ir po to pardavė į svetimą šalį, Egiptą. He was serving in the house. Jis tarnavo faraono namuose. He was falsely accused of rape. Ir buvo neteisingai apkaltintas iš prievartavimų. He landed up into jail. Ir atsidūrė kalėjime. Many years. Daug metų. Before he was released. Prieš išleidžiant iš kalėjimo. And only later did he find himself in a position of organizational leadership. Ir tik tai vėliau jisai atsidūrė toje pozicijoje, kur jau vadovavo visai organizacijai šaliai. Along the way there were many tests and many Ir pakeliui buvo daug išbandymų, patikrinimų, kur buvo patikrintas jo požiūris. He had to learn to be faithful where he was at. Ir jam reikėjo išmokti būti ištikimu tuose dalykuose, kuriuose tuo metu jisai buvo. He proved faithful at Potiphar's house. He proved faithful in the prison. Jis buvo ištikimas ir faraono namuose, buvo ištikimas ir kalėjime. And he proved faithful in the organization of the leadership. Ir buvo ištikimas organizaciniai, kai vadovavo organizaciniam lygmeniui. How would you pass the tests? Ir kaip būtų su jumis, ar jūs išlaikytumėt visus tos testus, kuriuos Jozapas praėjo? He had to learn to forgive his own brothers. Jam teko išmokti atleisti savo broliams. He was forgotten in the prison. He had to learn to forgive his people, the people in the prison, his friends. Ir jis buvo pamirštas kalėjime, jam reikėjo išmokti atleisti savo draugams, kurie buvo kartu kalėjime. He was unjustly accused. Ir jis buvo neteisingai apkaltintas. It was totally unfair. Tai buvo visiškai neteisinga. He had to learn to forgive. Ir jam teko išmokti atleisti. We will be put through similar situations. Ir mes eisime per panašias situacijas. And we will be tested. Ir mus tikrins. God will help to wants to develop us that we become more like him. Ir Dievas nori mus auginti, kad mes taptume labiau panašus į jį. You're faithful in the small things. He'll give you more. Kai būsite ištikimi mažose dalykose, jisai duos daugiau. Keeping a good attitude in the small things. Jeigu turėsit, išlaikysit gerą požiūrį mažose dalykose, eisit į priekį. The people of Israel, when they went through the through the wilderness, had to learn certain lessons before they got to the promised land. Ir kai Izraelio tauta ėjo per dykumą, jie turėjo išmokti tam tikras pamokas iki tol, kol galėjo įeiti į pažadėtąją žemę. Sometimes we think the project is more important than what's happening inside. Kartais mes galvojame, kad projektas yra svarbiau už tai, kas vyksta mūsų viduje. God is more interested in you as a person. Bet Dievas yra labiau besidomi jumis kaip asmeniu. He is interested in your relationship with him. Ir jis domisi jūsų santykiu su juo. And he wants you to become more like him. He wants your community to become more like him. Ir jis nori, kad jūs taptumėt labiau panašus į jį. Jis nori, kad jūsų bendruomenė taptų labiau panaši į jį. Yes, he will give you some projects to do, but these projects you will find that he puts you so that he can rub you together so that you can become more like him. Ir taip, jisai duos jum projektus, bet per tos projektus jisai jūs taip tokio trintyje palaikys, kad galėtume tapti labiau kaip jisai.
So three areas where God wants to teach us in this leading yourself. Ir yra trys sritys, kuriuose Dievas nori mūsų išmokyti vadovavimo sau. First of all, we need to learn self-discipline. Pirmas dalykas, mes turim išmokti savidisciplinos. Second of all, we need to learn to be secure in our identity in him. Ir antras dalykas, mes turime išmokti būti tvirti ir saugus savo identitete jame. And thirdly, we need to understand that we have struggles and that God will use each of our struggles to become more like him. Ir trečia, tai mes turime suprasti, kad mes mums susidursim su sunkumais, bet Dievas tuos sunkumus išnaudos tam, kad mes taptume labiau panašus į jį. That he will use our weaknesses to make us strong. Ir jis išnaudos mūsų silpnybės tam, kad mus paverstų stipresniais. But I'll get there. Let's go on to the next. Daeisim iki ten ir dabar einame į sekantį. So every leader needs to have self-discipline, and I think we all know that is our time where we get close to God. Ir kiekvienas mes žinome, kad mums reikia savidisciplinos ir tai yra laikas, kuriame mes artėjame prie Dievo. If I spending time with God, it shows. Ir jeigu aš praleidžiu laiko su Dievu, tai ta savidisciplina jinai atsiranda, pasirodo. It shows that my faith is in God. Ir pasirodo tame, kad mano tikėjimas yra Dieve. If I'm spending time in the word and studying the word. Jeigu aš praleidžiu laiko Dievo žodį ir studijuoju Dievo žodį, I'm getting God's perspective, not my own perspective. Mm-hmm. Aš tada pamatau iš Dievo perspektyvos, o ne iš savo perspektyvos. A leader spends time with God. Vadovas, lyderis leidžia laiką su Dievu. A leader spends time with the word and studying the word of God. Lyderis leidžia laiką su Dievo žodžiu ir studijuoja Dievo žodį. I think we all know this. Ir aš manau, visi mes tai žinom. And in case you think now, yeah, I know this. Jeigu jūs galvojat, nu jo, žinau šitą. For me personally, it is totally important how I start the day. Ir man ypatingai svarbu, kaip aš pradedu dieną. When I open up my phone, kai aš įsijungiu telefoną, where do I go? Kur aš pirmiausia nueinu? I don't know if it is for you also, but for me it is very crucial, where do I go? Aš nežinau kaip jums, bet man tai yra kritiška, ką aš atsidarau pirmiausia. Do I go first into my Bible app? Ar pirmiausia aš einu į savo Biblijos appsą? Or do I go first to the news? Ar pirmiausia jungiu naujienas? The whole day is being set on a rail, either if I go first into the Bible or first into the news. Ir visa diena yra pastatoma ant tų bėgių, ką aš pirmiau atsidariau, ar tai bus Biblija, ar tai bus naujienas. I feel it physically in my heart and or in my spirit. Ir aš fiziškai tą jaučiu ir širdyje ir dvasioje. I'm either full of impressions of how bad the world is. Ir aš esu arba pilna vaizdų, koks pasaulis yra blogas. And my spirit is really low. Ir tada mano dvasia yra tokia labai prispausta. And I tend to think, oh my God. Ir tada aš galvoju, oh Dieve. What's happening to the world? Kas vyksta pasaulyje? When I go first to God's word, bet kai aš pirmiausia atsidarau Dievo žodį,
My spirit gets linked to the Holy Spirit. Mano dvasia susijungia su šventaja dvasia. And it's as if the Lord is taking me into an eagle's perspective. Ir tada viešpats mane pakelia į erelio žvilgsnio perspektyvą. And he links my heart to his heart. Ir jis prijungia mano širdį prie jo širdies. And then I judge the news totally differently. Ir aš tada tas pačias naujienas vertinu visiškai kitaip. But the most important is I have hope. Bet svarbiausia, aš turiu viltį. So it says in 1 Timothy. Pirmam laiške Timotiejui rašo. That whoever aspires to be an overseer or a leader desires a noble task. Kas tik tai tas, okay, I'll read in Lithuanian. Should I? Like the whole passage or only like this? It's important as we look at 1 Timothy, if you have your Bibles with you, you can open it up there, you have it on your handy. Jeigu turite Biblijas, tai va galite atsiversti šitą vietą, pirmą laišką Timotijai, trečią skyrių nuo antros eilutės. 1 Timothy, it talks about the criteria of a leader. Ir ta vieta kalba apie kriterijus, kuriais vertinamos vadovas. So first of all, in verse 2, it says, you should be above reproach, faithful to his wife, temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach. Ir pat, vat antroji lūtė, pačiai pradžioj sako, kad turi būti nepeiktinas, tik kartą vedęs, blaivus, protingas, padarus, vietingas, gebas mokyti, negirtuoklis, nekivirčius, švelnus, nemėgstantis, vaidytis, negodus, geras namų šeimininkas, turintis klausnius ir tikrai doros vaikus. Well, the first thing is self-discipline, self-control. Tai pirmas dalykas, tai ir yra tas savi disciplina, savi kontrolė. How is his relationship with his wife? Kokie yra jo santykiai su žmona? Now, is he leading his life or is somebody else leading his life? Ar jisai vadovauja savo gyvenimui, ar kažkas kitas vadovauja jo gyvenimui? Now, where is he spending his time? Kuris praleidžia savo laiką? Does he have a balanced life? Ar jo gyvenime yra balansas? How's it with his speech? What's coming out of his mouth? Kaip yra su jo kalba? Kas išeina iš jo burnos? Does he have control of his tongue? Ar jisai sugeba kontroliuoti savo liežuvį? Control over the anger. Nerodyti pykčio. So these are all the things about which God looks at and he wants to that our lives are controlled by the Holy Spirit. Ir to ir siekia Dievas, jisai nori, kad mūsų gyvenimai būtų valdomi Šventosios Dvasios. It's like there's a dove sitting on our shoulder. Tai yra kaip balandis tupintis ant mūsų peties. Is there a reason of your reaction that dove will fly away? Ar neatsitinka taip, kad bus priežastis jūsų reakcijos, jūsų reakcija bus priežastis, kad tas balandis nuskris? Because, yeah, as I said, if we spend time with God and we have the Spirit of God, the Holy Spirit comes upon us. Like a dove. Ir kaip ir sakiau, jeigu mes praleidžiam laiko su Dievu, tai tada šventoji dvasia nužengia ant mūsų kaip balandis. And as we walk around, ir kai mes vaikštom aplinkui, and we encounter different people, ir sutinkam skirtingus žmonės, am I self-controlled? Ar aš save kontroliuoju? Is there a reason that dove will stay on my shoulder, or is there a reason that it will fly away? Ar yra priežastis tokia, kad tas balandis ir išliks ant mano peties, ar bus priežastis jam nuskristi? So it says there in verse 3, it's not given to drunkenness, to violent behavior, but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. Ir trečioji lūtė, tas ir yra pabrėžta, kad
Modovas turbūt ne girtuoklis, ne kivirčius, bet švelnus, nemėgstantis vaidytis, negodus pinigams. He must manage his own family well and see that his children obey him, and he must do so in a manner worthy of full respect. Ir jisai turi būti geras savo namų šeimininkas, turėti, turintis klausinius ir tikrai dorus vaikus, ir turi tai daryti su visa, nu, tokiu būdu vertu pilnos pagarbos. So here Timothy gives quite a level. Ir čia Timotiejui toks užkeliamas nebloga kartelė. So basically, leadership starts with yourself and at home. Ir iš esmės vadovavimas visų pirma prasideda su savimi ir tada namuose. The second area is knowing who I am in God. Ir antroji sritis yra žinojimas, kas aš esu Dieve. I need to be secure in what how God has made me and how God has called me and how God sees me. Ir aš turiu būti saugus ir tvirtas tame, kaip Dievas mane sukūrė, kaip jis mane mato. So we know that Jesus, when he was baptized, that he received a word from the Father. Ir mes žinom, kaip Jėzus buvo pakrikštytas, jis gavo žodį nuo tėvo. And he said, this is my son in whom I'm well pleased. My beloved son. Ir taip tas balsas tarė, šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Now, Jesus, I mean, obviously, I'm sure he knew who he was. Ir aš manau, Jėzus tikrai žinojo, kas jis yra. But this saying, he was waiting to hear this, because this kind of released him into his ministry. Bet jisai laukė šio pasakymo, nes šis pasakymas jį kaip ir išleido, išsiuntė į tarnystę. Every Jewish person, when they would go through their bar mitzvah, would actually hear this from their father. Ir kiekvienas žydų vaikas, kuris praeina bar mitzvą, jisai tai išgirsta iš savo tėvo. So the bar mitzvah was there to say, now you are a man, now you can take on responsibility. Ir bar mitzvah yra tas momentas, kai sako, va, tu dabar tampi vyru ir nuo dabar jau tu gali pats prisijimė atsakomybę. But Joseph could not say this over Jesus because he was not his real father. Bet Juozapas negalėjo to pasakyti Jėzui dėl to, kad jisai nebuvo tikras jo tėvas. So Jesus needed to hear these words. Ir dėl to Jėzus norėjo tuos išgirsti žodžius. And these words were saying, this is my beloved son in whom I'm well pleased. Ir šie žodžiai pasakė, šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. And these are also the words that we as leaders need to hear. Ir tai yra žodžiai, kurie mes ir kaip vadovai turim juos girdėti, išgirsti. Only when I realize that God, how he sees me. Ir tik tai tada, kai aš suprantu, kaip Dievas mato mane, can I be secure in my leadership and secure in my identity as a leader? Ir tada, tik tai tada aš galiu būti saugus ir tvirtas savo lyderystėje ir savo identitete. What does God say to you? How does he see you? Ir ką Dievas jums sako, kaip jis jūs mato? If we don't know that God is really pleased with us, we will be trying to prove ourselves in our leadership. Sorry, Gavin, what would we do in our leadership? We try to prove ourselves in our leadership. Okay. Ir jeigu mes negirdim to, kad Dievas mumis gėrisi, tai tada mes norim įrodyti tą savo lyderystę.
And we're looking to other people to confirm our identity. Ir mes tada žiūrime į kitus žmonės, ar jie patvirtina tą mūsų identitetą. And when we don't get that confirmation, then we get angry at the people. Ir kai mes negaunom to patvirtinimo, mes tada pykstame ant tų žmonių. We need to be secure in our leadership from God, and we need to see how he sees us. Because that's where we get our confirmation of who we are. Ir todėl mums reikia jaustis saugiems tame identitete ir žinoti tai, kaip Dievas mūsų mato, nes tada yra iš Dievo mes gausim tą patvirtinimą. If we look to other people, we will be disappointed. Nes jeigu mes žiūrėsim į kitus žmonės, mes nusivilsime. That's why the time with the Lord is so important. Dėl to laikas su viešpačiu yra toks svarbus. Lord, what are you saying to me? How do you see me? Viešpatie, ką tu nori man pasakyti? Kaip tu mane matai? I need to get my security from the Father in heaven and not from my brothers and sisters and other people. Man reikia gauti savo saugumą iš tėvo danguje, o ne iš brolių ir seserų. When Jesus heard these words, he was released into his ministry. Ir kai Jėzus išgirdo šiuos žodžius, jis buvo išleistas į savo tarnystę. He immediately went into the desert and he was confronted with the evil one, where the evil one was trying to tell him, actually, what you heard was not right. Ir ką jisai padarė, jisai iš karto tada išėjo į dykumą ir iš karto susidūrė su piktuoju ir piktasis, ką norėjo padaryti, jis norėjo pasakyti tai, ką tu išgirdai, tai nebuvo tiesa. You're not the son of God. If you're the son of God, do this. If you're the son of God, do that. Tu nesi Dievo sūnus, nes jeigu tu esi Dievo sūnus, tai padaryk tai. Jeigu tu esi Dievo sūnus, tai padaryk anai. We will always question our calling and our identity, and that's exactly what the devil wants. He wants to. Ir mes visą laiką klausime ir gal truputėlį bijosime dėl savo identiteto, dėl savo pašaukimo, ir būtent per tai piktasis ir atakos. He wants to say, who do you think you are? Ir jisai klaus, ką tu save laikai, ko tu save laikai? But God wants to confirm your identity and be secure in the who you are before he releases you out to serve other people. Ir dėl to Dievas ir nori jum patvirtinti tą jūsų identitetą ir pasakyti, kas jūs esate anksčiau, negu jūs išleidžia į tą tarnystę. Our identity in Jesus will always be attacked. Ir mūsų identitetas, tapatybė Jėzuje visada bus atakuojama. And it's good to know that. Ir gerai tai žinoti. So that when the first time it gets attacked, you don't get all like, oh, what's happening? Nes kai pirmą kartą jau susidursi su tą ataką, kad nebūtų, o kas čia vyksta. It's very, very important to be firmly grounded in God's identity. Ir dėl to labai, labai svarbu, kad būti tikrai labai tvirtai įtvirtintiems Dievo tapatybėje. Because it's one of the main strategies of Satan. Nes tai yra viena iš pagrindinių šetonų strategijų. We struggle as leaders. Ir mes, kai vadovai, susiduriam su sunkumais. And we have to learn to become fighters. Ir dėl to turime išmokti tapti kovotojais. And Jacob even wrestled with the angel. O Jokūbas netėjo imtynių galinėjosi su angelu. And he had to wrestle for the promises and wanted to be blessed. He said, I will not let you go until you bless me. Ir jisai galinėjosi dėl tų pažadų ir galia jisai sakė, aš nepaleisiu tavęs tol, kol tu manęs nepalaiminsi. And it's not bad to wrestle. And ask God questions and wrestle with some of the things that you are facing. Ir šiaip nėra bloga galinėti su Dievu ir klausti jo apie dalykus, su kuriais susidūrei. Ask him to reveal yourself to him. Ask God to reveal himself to you.
Ir prašykite Dievo, kad jis apreikštų jums save. We know that God loves to use the weakness, our weaknesses, and turn them into strengths. Ir mes žinom, kad Dievas labai mėgsta naudotis mūsų silpnybėmis ir jas versti stiprybėmis. He confuses the wise by using foolish people like us. Ir jisai kaip ir tokis padaro neiškumą išmintingųjų akise, pasirinkdami tokius kvailus, kaip paprastus, kaip mus. Paul had a thorn in his flesh that constantly was annoying him. Ir Paulius turėjo dieglį kūne, kuris nuolat jį erzino. And this thorn, we don't know quite what it was, if it was a physical weakness or some kind of spiritual weakness, we don't know. Mes nežinom, kas buvo tas dieglys, ar tai buvo kažkoks fizinis silpnumas, ar tai dvasinis silpnumas, mes nežinom. But it was constantly there and he struggled with it and he constantly asked God to take it away. Bet jisai visą laiką ten buvo ir jam tai sukūrė ir daug visokių sunkumų ir jis nuolat prašydavo Dievo, kad paimtų tai iš jo. For some reason it didn't go away. Bet dėl kažkokių priežasčių tai neišnyko. But it was a way to say, I need to be dependent upon the Lord. Mm-hmm. Bet tai buvo būdas, kurio jisai suprato, kad jam reikia priklausyti nuo Dievo. I cannot depend on my own strength and my own skills. Aš negaliu priklausyti nuo savo įgūdžių ir savo jėgos. God will always put us in a position where we need to depend upon him. Nes Dievas visada mus pastatys į tokias pozicijas, kur mums reikės priklausyti nuo jo. This scripture in Corinthians is one of my favorite. Šita korintiečių laiško dalis man viena iš mėgstamiausių. When I come into a situation where I want to say to the Lord, I can't do this. Kai aš atsiduriu situacijoje, kur noriu sakyti viešpačiu, kad aš tikrai to negaliu padaryti. Or I am so aware of my weakness or my sinfulness and it's almost overwhelming. Ir aš taip aiškiai matau visą tą savo nuodėbingumą, savo silpnumą ir tai užgožia viską. Then I take a lot of joy in this scripture. Ir tada aš žvelgiu ir daug džiaugsmo pasisemiu iš šios rašto vietos. Because in the kingdom of God, it's different than in the world. Nes Dievo karalystėje yra kitaip negu pasaulyje. He deliberately calls the weak or those who feel poor in spirit. Ir jis specialiai pasišaukia tuos, kurie yra silpni arba kurie yra neturtingi dvasioje. It's actually a good thing. Nes iš tiesų tai yra geras dalykas. And that's totally different in the world. O pasaulyje yra visiškai atvirkščiai. Because then I can go to Jesus and say, okay, then use my weakness. Nes aš ir galiu tada nueit pas Jėzų ir sakyt, tai panaudok tas mano silpnybės. And my best moments or my most fruitful moments were moments where I felt exactly that. Very. Ir mano geriausi arba vaisingiausi momentai ir buvo būtent tie, kai aš jaučiausi būtent taip, kaip parašyta čia. Because then afterwards I was really ready to give all the praise to God. Nes po to aš buvau pasiruošus atiduoti visą garbę, visą gyrių Dievui. Because I knew it had come from him and not from my wisdom. Nes aš tikrai žinojau, kad tai atėjo iš Dievo, ne iš mano išminties. Jacob, after wrestling with the angel, had a hip problem and all of a sudden he started to limp. Yes. Ir Jokūbas po galinėjimusi su angelu staiga jam
klubo problemų atsirado ir jis pradėjo šlubuoti. It showed that he went through a struggle. Ir tai rodo, kad iš tiesų jis praėjo pro sunkumą, pro kovą. And I can trust people who have gone through struggles. Mm-hmm. Ir aš galiu pasitikėti žmonėm, kurie perėjo sunkumus. Never trust a leader without a limp. Oh boy. Niekada nepasitikėkite lyderiu, kuris neturi jokio trūkumo. It's good to have a limp because you know you've been through something and God has been with you through it and you have trusted in him through the struggle. Ir yra gerai būti tokiu truputėlį šlubu, nes tai reiškia, kad iš tiesų tu praėjai per tos sunkumus ir Dievas kažkas tam padarė tave. Did you ever realize that after Jesus rose from the dead, he still had his wounds? Ar kada nors supratote tai, kad net ir po to, kai Jėzus prisikėlė, vis tiek jisai turėjo savo žaizdas? God uses our wounds. Ir Dievas naudoja mūsų žaizdas. Our struggles. Mūsų iš sunkumus. So that we can identify with him. Tam, kad mes galėtume identifikuoti su juo. But also that we are more dependent upon God. Mm-hmm. Bet taip pat, kad ir mes labiau nuo jo priklausytume. That is why for Christ's sake I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. I want to get there, but I'm not there. Tad džiaugiuosi silpnumu, paniekinimais, bėdomis, persekiojimais ir priespauda dėl Kristaus, nes būdamas silpnas, esu galingas. Ir Edith norėtų ten atsirastų, bet dar nesu tenai. Have you been insulted? Ar jūs kada nors kas nors įžeidė? Have you been hurt? Ar sužeidė? Rejoice. Džiūgaukit. Consider it all joy. Laikykite tai džiaugsmu. Yes. Because he is taking you through a process. Nes jis jūs veda per procesą. That we can be prepared for ministry. Kad mes būtume paruošti tarnystei. I'm laughing because we're in the middle of it. Aš juokiuosi todėl, kad mes dabar esam pusiaukelėje to. Yes. Okay. Good. The second stage is being, he leads us to be a servant leader. Ir antra stadija tai yra tai, kad mus ugdo, kad mes būtume tarnaujantis lyderiai. So this is the time where we get different projects that we need to do and we have to be responsible for the small things. Ir tai yra vieta, kur mes gauname atlikti tam tikrus projektus ir turime tą atsakomybę už mažus dalykus. Why does God give us some projects perhaps that we think are too practical and not spiritual enough? Ir kodėl galvojate, kad Dievas duoda tuos projektus, kurie yra atrodo tokie labai paprasti, žemiški, praktiški, o ne dvasiški? It's because he wants us to be humble. Tai yra todėl, kad jis nori, kad mes būtume nuolankus. As we serve in the practical things, so we learn to serve people. Nes kai mes tarnaujame praktiniuose dalykuose, mes išmokstame tarnauti žmonėms. He wants leaders with a humble heart. Ir jis nori vadovų, kurie turi nuolankę širdį. He doesn't want people who have a prideness and say, look at me, look at how good I am. Jis nenori iš pilnų išdidumo ar puikybės žmonių, kurie sako, o, pažiūrėkit, koks aš čia esu. He's looking for people who will bend down. Jisai ieško žmonių, kurie nusilenks. Who would serve people and lift them up. Kurie patarnau žmonėms ir juos pakels. If we serve people in very practical ways, then we are serving them and washing their feet. Jeigu mes tarnaujame žmonėms labai praktiškose dalykuose, pavyzdžiui, tai nuplaunam jiem kojas. He doesn't want us to be on a pedestal. Jis nenori, kad mes būtume ant piedestalo. Or a throne.
O ar sosto? We want to take the example from Jesus where he came down. He came down from his throne. Ir jis nori, kad mes simtume, žiūrėtume į pavyzdį Jėzų, kuris nulipo nuo savo sosto. I come to you as one, as a servant. Ir aš atėjau ir sakė, aš atėjau pas jūs kaip tarnas. We need to learn, I mean, Jesus was a perfect example. He was the one who bent down and he went to the dirty, the poor, the poor in spirit. Ir Jėzus yra kaip pavyzdys, nes jisai nusileido iki žemiškų dalykų, iki to purvinų dalykų ir pas vargšus atėjo. I don't know how it is in your community, but I can remember in my community when I had to put out chairs. Aš nežinau, kaip yra jūsų bendruomenėje, bet pavyzdžiui, mano bendruomenėje kartai buvo tas laikas, kai aš turėjau tiesiog dėlioti kėdes. Every so often I would be together in a team of people who would put up the chairs, take them away, and it was I had to come early, I had to leave late. It was a lot of work. Ir taip periodiškai karts nuo karto aš turėjau būti toj komandai, kuri sustato visas kėdes, tada jas surenka atgal ir aš turėdavau ateiti anksčiau negu visi kiti ir išeiti vėliau. Tai buvo pakankamai nemažai darbo. And I can remember getting quite angry as, I don't want to do this. Ir aš prisimenu, kaip aš truputėlį toks piktas tapdavau, kad ne, aš to nenoriu daryti. But the Lord spoke to me. Bet viešpats man prakalbo. And as I struggled through it, the Lord showed me that I can pray for every seat that I put up. Ir kai aš su tuo vargau su tuo, tai man viešpats parodė, kad aš galiu melsis už kiekvieną kėdę, kurią aš statau. There are many things that you don't want to do. Or you think that it's too low. Yra daug dalykų, kurių jūs tu nenori daryti, nes jie yra tokie per žemi. But God wants to learn that it teach us that even the low things can be spiritual. Bet Dievas nori mus išmokyti, kad net ir tie žemi paprasti dalykai gali būti dvasiniais. Jesus would often give little responsibilities to his disciples. Ir dėl to jisai dažnai duodavo įvairias atsakomybės savo mokiniams. Yeah, go and prepare a room for me. Nueik ir paruoš man kambarį. Go and fix this donkey. Nueik ir suorganizuok tą asilą. Because on this donkey I'm going to ride into Jerusalem. Nes ant to asilo aš josiu į Jeruzalę. A donkey, I mean, come on, a horse. I mean, you need to have a horse. Asilą, nu, bent jau arklį. No, I'm going to take a donkey. Ne, imsim asilą. Authority comes when we are humble. Autoritetas valdžia ateina tada, kai mes esam nuolankus. When we try to be big and try to be prideful, this doesn't give authority. Ir tai, kada mes stengiamės būti dideli, išsipūtę, tai neduoda autoritetą. As we serve in humility, so we gain authority. Bet tada, kai mes tarnaujame nuolankume, tada mes įgaunam autoritetą. In Philippians 2, it's very challenging. In the Philippians 2. Antram laiške Filipiečiams yra tokia iššūkis. It says that basically that he took on the form of a servant. Iš esmės tai buvo apie tarnystės formą. That Jesus left his throne and became and was a servant among us all. Nes Jėzus paliko savo sostą ir tapo tarnu tarp mūsų. So in the Matthew scripture there here on my slide it says that if you want to be great then you have to become a servant to everyone. Ir čia kaip matote mano skaidrėje Evangelijoje pagal Matą vietoje Jėzus pasakė, kad jeigu norite būti didūs, tai jūs turite tapti tarnais. And in the different communities that I've gone to, this servant heart, we all know it here in the head, but down here, it's not there.
Ir aš per daug bendruomenių keliavau ir iš tiesų matau, kad mes visi žinom tą tarnaujančią lyderystę galvoje, protu, bet širdyje jos dažnai nebūna. Leadership is not a position. Nes lyderystė nėra pozicija. But it's a function. Tai yra funkcija. And the function that Jesus had was to serve. Ir funkcija, kurios iš mūsų Jėzus nori, yra tarnavimas. To lift the people up out of their mess. Tam, kad pakeltume žmonės į viršų iš viso to šlamšto ar šiukšlyno. As I said before, we've been given talents. Ir kaip aš sakiau pradžioje, tai mum yra duota talentų. When I look for people to do practical responsible, I see how okay, I got to give them a practical responsibility, see how responsible they are, and as a result of that, if they're responsible, then they can get more. Ir dėl to, kai aš matau žmogų ir noriu pažiūrėti, kiek jis yra atsakingas, aš jam duodu tą praktinį darbą, pasižiūrėjimo, ar jisai atsakingai jį atliks, ir tada, jeigu taip, tada duodu daugiau. Do I take that which I have received from the Lord and make it available to him? Sorry, given what you have received from the Lord? That which we receive from the Lord. Ir ar tai, ką aš gavau iš viešpaties, ar aš tu tai perduodu? Do we make it available? Ir tada tai tampa prieinama. We can hold it back. O jeigu mes pasilaikome, well, we can make it available, whether it's our gifts, ar tai yra mūsų, nesvarbu, ar tai būtų mūsų dovanos, whether it's our abilities, ar mūsų gebėjimai, whatever it is, kas tai bebūtų, do we have an open hand, ar mes turim atvertą ranką, and we make it available and say, God, take what I have and use it and multiply it. Ir padaryti tai prieinamu ir sakyti, kad Dieve, paimk viską, ką aš turiu ir naudok tai ir padaugink. If we try to protect it, o jeigu mes stengiamės apsaugoti tai and not make it available, ir nepadaryti to prieinamu, then other people cannot benefit. Tada kiti žmonės negali iš to gauti naudos. From the parable of the talents, the person who had one was so afraid of God, was so afraid of the master, the master, that he buried it and gave it back to him when it was time. Ir palyginime apie talentą, tas, kuris gavo vieną talentą, jis taip bijojo savo šeimininko, kad jis jį užkasė ir kai grįžo šeimininkas, jį atidavė atgal. So, again, take it with my talents. If I take it my talents and I bury it and say, I just got to keep it to myself. I'm not going to make it available. Ir tą patį mes darome, galim padaryti su savo talentais, o mes juos pasilaikome sau ir jų nedaroma prieinamu kitiems. So we need to make our talents available. Leaders make themselves also available. Ir dėl to mes savo talentus turime padaryti prieinamus ir lygiai taip pat lyderiai, vadovai, jie turi būti prieinami. The next thing is also that teachers are leaders are teachable. They never say I know it all. Ir kitas dalykas, kad vadovai, lyderiai visada yra besimokantis ir galintys išmokti. Jie niekada nesako aš viską žinau. We as leaders need to dig into the word of God and allow him to teach us so that which he teaches us we can give to other people. Ir mes kaip vadovai, kaip lyderiai turim įsigilinti į Dievo žodį ir leisti, kad jis mus mokyti ir tada, kai mes išmokstame, tada mes galime to dalintis. I find it very, very important to dig in the Holy Scriptures. Ir man atrodo, kad yra labai, labai svarbu gilintis į šventąjį raštą. Especially for us Catholics, it's important to learn that. Ypatingai mums, katalikams, to reikia išmokti. We just trust the priests with it in the mass to hear the scriptures.
Nes dažniau mes pasitikime kunigais, kad jie ir paskaitys ir išgirsime šventą raštą per mišes. But it is really important that we learn from our Protestant brothers how to dig into the Holy Scriptures. Bet šitoje vietoje mums labai svarbu mokytis iš mūsų protestantų brolių, kaip giliai kasti, kapstytis ir gilintis šventajame rašte. I mean, the official texts from the Vatican say it clearly, but we don't do it in practice. Ir iš Vatikano oficialiuose raštuose tai yra labai aiškiai parašyta, bet praktiškai mes to nedarome. Or I see many Catholics just taking a verse here and a verse there. Ir taip pat pastebiu daug katalikų, kurie tik pasiema vieną eilutę iš vienos vietos, kitą eilutę iš kitos vietos. Now, as leaders, we need to really love the scriptures and dig deep. Ir kaip vadovai, mes turime mylėti raštą ir giliai kasti jame. So that we get an overview of what is the will of God. Kad mes turėtume tokią visą didelę apžvalgą, kas kaip Dievas mato viską. Yeah. God calls us as leaders to feed the sheep. Ir Dievas kviečia mus kaip lyderius, kad mes maitintume avis. So leaders need to be readers. Ir dėl to lyderiai turi būti skaitytojais. Reading different books, reading from the saints, learning. Skaityti įvairias knygas, skaityti iš šventųjų gyvenimų, mokytis. And as we learn, so we gain wisdom. Ir tada, kai mes mokomės, mes įgaunam išminties. I'm not talking about theological studies. Ir aš nekalbu čia apie teologiją, ne studijas. Getting really close and practical with the word of God. Kad būti tikrai taip praktiškai ir įsigilinus į Dievo žodį. And teach your people. Ir to mokytumėt savo žmonės. Teaching is more knowing who Christ is. Ir mokymas tai yra labiau apie tai žinojimas, kas yra Kristus. And Paul said all the time, I want to know Christ. I want to know him in the power of his suffering, in his death and his resurrection. Ir Paulius dažnai vis sakydavo, aš trokštu jį, aš noriu jį pažinti, aš noriu pažinti tą galę, kur yra jo kančioje, jo prisikėlime. Need to have a passion to know God. A passion. Reikia turėti aistrą pažinti Dievą. And ask the Lord to raise that up in you and develop that. Ir prašyti, kad Viešpats augintų ir vystytų tai jumyse. And how important it is to Jesus we see at Peter's example. Ir kaip tai yra svarbu, mes matome Petro pavyzdyje. When he re-established Peter, he said 3 times, feed my sheep, feed my lambs, feed my sheep. Ir kai po prisikėlimo Jėzus 3 kartus Petrui sako, maitink mano aveles, maitink mano vilnelius ir maitink mano avis. You cannot feed the sheep if you have nothing to feed them with. Ir jūs negalite maitinti avių, jeigu patys nieko neturite kuo pamaitinti. I have to be touched by the word of God. Aš turiu būti paliestas Dievo žodžio. I have to work it through and meditate on it. Turiu su tuo dirbti ir medituoti jame. And then I have to put it into a language that I can teach it and feed lambs and sheep. Ir tada aš ir turiu suformuoti ir pat į tokią formą paversti, su kuria galėčiau maitinti aveles ir avis. It helps that I'm a teacher also in the natural with pupils where I always have to make it very simple. Pavyzdžiui, man tai padeda, kadangi aš esu mokytoja, tai man su vaikais dirbant, tai
tas yra įprasta, kad reikia viską padaryti, parodyti labai paprastai. So once we, I believe that one, yes, we need to be faithful in the practical things, but I think then God leads us and says, okay, you've been faithful in the practical things, now I'm going to let you lead people. Ir taip mums reikia būti ištikimiems tose praktiniuose dalykuose. Ir tada, kai Dievas pamato, kad mes esame ištikimi praktiniuose dalykuose, gerai, dabar aš tau leisiu vadovauti žmonėms. People have learned to serve people practically. They've learned that, okay, now you can be a spiritual leader. Ir tada, kai mes to išmokstam praktinių dalykų, tada mes galime tapti tais dvasiniais vadovais. We'll talk a little bit more about spiritual leadership in our next session. Ir apie dvasinį vadovavimą kalbėsime truputėlį daugiau sekančiai sesijai. But our relationships with people and how we treat people is very important. It has something to do with our character. Bet santykiai, kaip mes bendraujame su žmonėmis, kaip mes su jais elgiamės, ir tai yra labai svarbi mūsų charakterio dalis. How do we treat people? Kaip mes elgiamės su žmonėmis? How is our relationship to authority? Ar mūsų santykis tai yra galia? Can we trust people? Ar mes galim pasitikėti žmonėmis? How do we handle conflicts and how do we are willing to work with our anger? Kaip mes valdome konfliktus ar mokame dirbti be pykčio? So there are certain things that we need to learn as leaders when we start to learn to lead people. Ir tai yra dalykai, kurio mes turime išmokti ir mokytis tada, kai mes vadovaujame žmonėms. Do you ever have the feeling that your leaders are listening to you? Ar jautėte kažkada, kad jūsų vadovai jūsų klausė? Or accept you? Ar priėmė jūs? Or respect you? Ar gerbė jūs? Are they treating you with justly? Ar elgėsi su jumis teisiai, teisingai? Or are they harsh and are not listening to you and don't value you? Ar jie yra grubus, ar jie jūsų neklauso ir nevertina jūsų? As spiritual leaders, we need to understand the value of our sheep. Ir kaip dvasiniai vadovai, mes turim suvokti mūsų avių vertę. That everybody is valuable. Kad kiekvienas yra vertas. And that means we need to listen to them. Ir dėl to, tai reiškia, kad mes kiekvieno turime klausytis. Treat them with respect. Elgtis su jais su pagarba. And of course, love them. Ir žinoma, juos mylėti. Even when it's difficult. Net ir tada, kai tai daryti yra sunku. And I think that's a challenge. Ir tai yra iššūkis. But this is what a shepherd is. A shepherd is one who cares for the sheep. Bet tai ir yra ganytojas, piemuo ganytojas, tai yra tas, kuris rūpina savimis. Yeah. They try to gather the sheep. Jie stengiasi surinkti avis. They see where the sheep are at and they lead them. Jie žiūri, kur yra avis ir jie veda avis. They open the gate for them that they can go through, that they can get good pasture. Jie atveria vartus savims, kad galėtų jos praeiti ir išeiti į vešlią ganyklą. Leaders are just. Ir lyderiai, vadovai yra teisingi. They don't use and abuse their people. Jie neišnaudoja žmonių, nesielgia su jais neteisingai. We will cover this in our next session a little bit more deeper. Sekančioje sesijoje eisime į šitą temą truputėlį giliau. In our next session we'll talk a little bit about spiritual leadership. Sekančioje sesijoje kalbėsim daugiau apie dvasinį vadovavimą.
also visionary leaders, how important it is to have vision and to move forward. Taip pat apie lyderio viziją, kaip svarbu yra turėti viziją, kad eitum į priekį. But also the organizational and the strategic leadership that is needed. Ir taip pat apie organizacinį ir strateginį vadovavimą, kurio reikia. All of you, I think, are in this area right now. Aš manau, visi iš jūsų esat šioje srityje maždaug, kuri dabar yra skaidrė. You are leading people. Jūs vadovaujate žmonėms. But there are other people in your community that are most probably involved in leading projects or leading different practical things. Ir turbūt yra kitų žmonių, kurie taip pat vadovauja projektams arba daro kitus praktinius dalykus. So we will start to look at, okay, what is a good shepherd? Ir tada pradėsim, žiūrėsim toliau, kas yra tas gerasis ganytojas. And how can we treat our sheep in a good way, and how can we empower them to do the things which God has called them to do? Ir kaip mes galime geru būdu rūpintis avimis, ir kaip mes galim įgalinti kitus žmonės eiti ten, kur juos kviečia Viešpats. How can we release other people into ministry? Kaip mes galime kitus žmonės išsiųsti į tarnystę? So I heard you will have some small groups now, is that correct? Girdėjau, kad turėsim grupeles dabar, that's correct. So, yes, okay, so... Martynas pasiruošęs suskirstyt mus į grupeles. So I think it would be good that you talk a little bit about where are you at? Ir manau, kad būtų gerai pasidalinti apie tai, kur šiuo metu tu esi. How are you doing with your leadership? Kaip jums sekasi jūsų lyderystėje? Are you accepting it or are you hesitant? How are you doing? Ar jūs priimate tą vadovavimą, ar kažkaip abejojat? Ar... Then how are you doing with your self-leadership? Kaip jums sekasi su vadovavimu sau? And then also servant leadership. Ir taip pat kaip sekasi tarnauti vadovaujant. And maybe some of the things that you want to find out about... How are you doing with other people, with your relationships with people? Ir tada galbūt keletą dalykų apie tai, kaip jums sekasi su kitais žmonėm, kaip santykiai su kitais žmonėm. What do you think God is trying to teach you right now? Ką jūs manot, Dievas nori kaip tik šiuo metu jūsų išmokyti, jūs išmokyti? And let's hear from one another and talk about some of the good things and some of the challenges. Ir paklausykime ir pasimokykime vienas iš kito tiek gerų, apie gerus dalykus ir išgirsime ir apie iššūkius. So, Lord Jesus, I pray for the small groups. Viešpatie Jėzau, meldžiu už grupeles. I pray that the people will be able to share about their situation, their leadership struggles. Meldžiuosi, kad žmonės galėtų ir pasidalinti apie savo situacijas, apie savo vadovavimo iššūkius. That you would help them to receive labai puikiai. Your given to them. Kad tu padėtum jiems tai, to pasidalinti ir išgirsti. And that you would be able to minister to their needs right now. Ir kad tu galėtum pasitarnauti jų poreikiams dabar. Help us to get your perspective on how you see each one of us. Padėk mums pamatyti tavo perspektyvą, kaip tu kiekvieną iš mūsų matai. Amen. Amen.